žvėrių taku. Kas yra buvęs ketvirtas fortas? Iš tikrųjų yra 9 fortai pilnai pastatyti, dar 3 fortai yra nebaigti statyti. Pastatė tos fortus, pradžioj 7. Ir kas įvyko, įsivaizduok, jie paėmė paseno. Kodėl paseno? Užtat, kad 19 amžiai labai buvo tokia mokslo technikos, inžinierinės, minties revoliucijos metai. Viskas greitai vystyti. Karinė pramonė ir bombos ir tos greitai išrado tokias bombas, kurios pramuždavo tas plytas, žemė tos pylimus, nes fortai sudarė tokią grandinę, nepraeinimą. Nes šiaip sau sudarė grandinę, iškasė griovius, visokių kliučių padarė vienom, kad kuo sunkiau būtų prieiti prie kauko. Tai reikėjo tą būtent žiedą kažkur tai pramušti. Jie sugebėjo tarp pirmo, antro, trečio pramušti. Ir Kaunas laikėsi 10 parų, tai sakė, labai yra daug, tai dieną naktį šturmavo. Šitas fortas irgi šaudė daug, tačiau iš šono palaikė Saviškius. Ir, pavyzdžiui, matote tunelį, kodėl jie va tokie aukšti kartai, žiūrėsim, negali? Dėl to, kad galėtų arklys eiti, kad galėtų patranką įimti ir du prasilenktų. Ir visos grindys buvo atmeni. Kaunas visada buvo labai svarbus miestas. Kelių sankryža buvo. Upių keliai, o dar geležinkelis buvo nutiestas. Ir priešas. O žinote, kas yra? Tas, kas kontroliuoja kelius, tas kontroliuoja miestą ir kraštą. Nes priešas ir tas visos armijos eina keliais, ne laukais. Tai yra labai svarbu. O jeigu tu kontroliuoja dar kelių sankryžą, iš viso tu puikų atsparos tašką. Ta suprato, žinokit, net kryžiuočiai. Suprato tą ir Napoleonas. Fortų žiedo, ne šiaip forto pastatė, forto žiedo, dėl to, kad vaikai buvo kita tokia valstybė, Vokietija. Imperija, kuri irgi labai buvo didžiulė, o Kaunas buvo pasienio miestas. Įsirikiuoja vokiečiai praktiškai, kas ten kelios dienos ir ateina į Kauną. Tai kad ir Kaunas taigi taip neužimtų, buvo pastatyti fortą. O fortai tai yra kas tai yra? Tai yra 10 hektarų mažiausia, iškasti gynybiniai grioviai, pylimai, išmūrytos apsaugos sienos gynybinės, tokios keistų pavadinimų kontraskaštinės, pastatytos kareivinės, šaudmenų saugyklos. Fortus statė 7 metus. Nuo 1882-1887 metų. 7 metus. Jo, vienai šiandien. Jeigu taip žinokit žvelgtumėt, tai praktiškai galėtumėt matyti vos ne Jasios teras viršutinės krantinės viršų. Šitas fortas įdomus, kad jisai buvo bombarduotas. Labai apšaudytas iš patrankų. Matote šitą nuotrauką, šitas tos duobės sugriovimai yra dar išlikę. Yra tokia nelegenda, bet iš tikrųjų tikrovė antram pasauliniam kare Normandijoje prie pat jūros pakrantės amerikiečiai įsilaipino, bandė įsilaipinti, o ten buvo tokie du bunkeriai. Su kokiuose bunkeriai? Trys. Vienas skandinavo, švedo kilmės turbūt. Trys. Su pagalba su keliais 14 tūkstančių nušovė. Čia prasideda močiutės pasakojimas. Per antrą pasaulinį karą, trečio forto kareivinėse, panašiai kaip ketvirtam forte, buvo vokiečių armijos maisto sandėliai. Kaip močiutė pasakoja, vardų pavadžių nesakė. Du negeri vietiniai žmonės nutarė pavogti iš tų sandėlių. Tuo momentu, kaip jie vogė, du vokiečių armijos motociklininko ekipažai ginkluoti su automatais, pamatė juos, ištiko. Juos pagavo, pastatė prie sienos. Teismo nebuvo, nuosprendžius buvo paprastas, ginamosios kalbos nebuvo. Pastatė prie sienos ir iš karto sušaudė žvalgystę ir blokadą. Paėmė už kojų, ištempė į trečią forto teritoriją ir užkasė. Ta pati vakarą giminė sužinojo, kad jie yra užkasti. Ir nutarė atvykti ir juos išsikasti ir palaidoti kapinėse.
visą vakarą jų ieškojo, bet nerado. Vėliau papijojo, visie vokiečiai statė sargybą, nu, rausti po fortą ir liko. Karas baigėsi, padėjo kažkur tai 20 metų, čia tapo šitas fortas karinių dalinių. Buvo aptvertas visiškai spigliuota viela, apšviestas tokiais didžiuliais prožektoriais ir aišku, buvo sargyba ginkluota. Aš vaikas, kai toks būdavo, kiekvieną rytą, kai važiuodavo mokyklą, matydavo sargybinį. Ir vieną naktį sargybinė, čia viršui buvo toks būdelė vadinama sargybinė, nusprendė pasitikrinti. Nu, kaip ir jūs, smalsus, ne? Duris tik pradaros, pasimė tokį plokščią prožektorių ir Kalašnikovo automatą. Ir nusprendė nusileisti. Kai visai čia pralindo pro tas duris, pamatė du bevaikščiančius. Iš to išgaščio paleido automato seriją. Kulkos perėjo keurai, jisai metė tą automatą ir išbėgo pagalbos. Čia atbėgo kaip kiti kareiviai, aišku, nieko nerado. Manoma, kad po 20 metų dar klaidžiojo tų dviejų sušaudytųjų žmonių, kaip pavadinti, dėlės. Truputį greičiau, kad nereiktų stumtų, gerai? Aš dėl to, kad visus čia, man yra paklausti, kad čia.